Nuo tada, kai atvykau į Naująją Zelandiją, praėjo beveik 1 mėnuo. Per tą laikotarpį nuveikiau gana nemažai įdomių dalykų. Pirmiausiai, tai ką padariau, tai įsigijau naują transporto priemonę. Susipažinkit, Žaibas Makvynas. Ką tik atvažiavau prie paplūdimio, kuriame dabar tiesiog pilna žmonių, bet nėra ko stebėtis, nes Zelandijoje dabar yra pavasario vidurys ir oras tiesiog tobulas. Tačiau žmonės į paplūdimius atvažiuoja ne tik dėl jų, tačiau ir dėl vaizdo, kurį gali pamatyti gulėdamas juose. Dabar vieną iš tų vaizdų būtent jums ir parodysiu. Kaip ir minėjau, vaizdas tikrai nepakartojamas, tik aišku gaila, kad kamera tai puikiai neperteikia. Dabar grįžkime į paplūdimį, kur parodysiu dar vieną labai gražią vietą ir papasakosiu, kągi veikiau per pastarąjį mėnesį. Čia už manęs matosi vieta, iš kurios aš ką tik atėjau. Na, o iš kitos pusės, tikriausiai šio miestelio pažiba, tai yra Mount Maunganui kalnas, į kurį dėja šiandien neužlipsiu, tačiau jį lipau prieš kelias dienas ir savo nuotykius nufilmavau ir juos parodysiu šio video gale. Susiradau šiek tiek mažiau vėjuotą vietą kalno papėdėje. Sėdžiu ant labai daug mažų kriauklyčių. Tai jeigu girdėsis toksai garsas, tai čia dėl to, kad aš trepsiu. Na, o dabar papasakosiu, kągi aš veikiau visą praeitą mėnesį. Kaip ir rodžiau video pradžioje, tai pirmiausia įsigijau motorolerį. Kodėl būtent pasirinkau motorolerį, tai turėjau galimybę rinktis iš 3 variantų, tai arba pirkti dviratį, arba pirkti motorolerį, arba pirkti automobilį. Kaip bebūtų gaila, čia dviračiai yra labai brangus, netgi naudoti. Už naudotą, bet dar važiuojantį dviratį čia prašo maždaug nuo 200–300 iki $600, kas mano nuomonė yra šiek tiek per daug. Kita vertus, automobilį įsigyti čia nėra brangu. Naudotas automobilis kainuoja nuo $1000 iki $1500 už pigiausią variantą, kas šiaip nėra brangu, tik tais aišku, perkant pigiausią variantą, natūraliai dar $500 arba $1000 turėsiu sumokėti tvarkymams. Na, o motorolerį įsigyti man asmeniškai atrodė pats geriausias variantas. Saviškai įsigijau $600 ir kol kas jį papildomai investuoti pinigų nereikėjo. Ir plus vasarą smagu turėti motorolerį, tai savo pirkinių nesigailiu. Na, o kadangi prabilau apie transporto priemonės, tai verta pakalbėti ir apie degalų kainas Naujojoje Zelandijoje. Iš nemažai žmonių girdėjau atsiliepimus, kad Naujosios Zelandijos degalų kainos yra nežmoniškos ir daugeliu žmonių yra nesuvokiama, kaip degalai gali tiek daug kainuoti. Ar degalų kainos iš tiesų yra labai didelės, leisiu spręsti jums. Čia šone parašysiu, kiek degalų litras kainuoja Naujojoje Zelandijoje ir šone taip pat parašysiu, kiek tas pats litras kainuoja Lietuvoje. Tik tais verta atsiminti, kad Lietuvoje minimalus atlyginimas yra 5 kartus mažesnis. Tai galbūt dėl to man šiek tiek keista yra girdėti, kad čia degalų kainos yra per didelės. Antras dalykas, ką nuveikiau per šį mėnesį, tai yra atsidariau banko sąskaitą ir pasidariau mokesčių mokėtojų numerį. Tai leidžia man įsidarbinti. Darbą beje aš irgi jau susiradau, dirbu statybose, kaip tikras lietuvis. Kodėl būtent statybose? Paprasčiausias dalykas, kad kaip ir visur, taip ir čia reikalauja patirties norint įsidarbinti. Ir darbą susirasti per savaitę ar 2 čia nėra pakankamai lengva, kadangi dar nėra vasaros sezonas. Todėl pasirinkau darbą statybose, nes šį darbą susirasti yra tikrai labai lengva. Ir plus Naujojoje Zelandijoje pragyvenimas yra pakankamai brangus, dėl to norėjau bent jau pirmom savaitėm turėti kažkokį tai pajamų šaltinį. Na, o kai artės vasaros sezonas, manau, kad pavyks susirasti ir kažką geriau.
Ir kad jau užsiminiau apie pragyvenimą čia, tai kam įdomu, tai šiek tiek papasakosiu. Minimalus atlyginimas Zelandijoje yra $16,5 per valandą arba $2,600 per mėnesį. Čia net skaičius mokesčių, aišku. Ir pavertus eurus, tai maždaug €1,600 per mėnesį, man atrodo. Ar daug ar mažai, tai negaliu pasakyti, tačiau tų pinigų tikrai užtenka pragyvenimui ir dar įmanoma ir susitaupyti šiek tiek. Nuomos kainos čia yra gana nemažos, aš moku $200 per savaitę arba $800 per mėnesį, tačiau tai yra palyginus dar nedaug, nes gyvenant didmiestyje tos kainos gali išaugti ir iki $300 ar $400 per savaitę. Na, o maisto ir kitas išlaidas aš manau aptarsiu kitame video. Galbūt netgi padarysiu atskirą video, kur išsamiau aptarsiu, kiek viskas kainuoja Zelandijoje. Ir taip pat dar vienas video, kurį padarysiu, tai yra apie Working Holiday vizą. Kadangi po pirmo video susilaukiau gana nemažai klausimų, kaip gauti vizą į Zelandiją, tai manau, kad papasakosiu šiek tiek plačiau. Ir taip pat palyginsiu Working Holiday programą su kitomis, tai pavyzdžiui Work and Travel, ir kuo šios programos skiriasi ir kuo panašios. Na, o kadangi mano kameros baterija jau išsikraudinėja, tai tenka atsisveikinti. Kaip ir minėjau, dabar parodysiu savo nuotykius lipant į kalną, kuris yra už manęs.